Labas. Labas visiems. O. Labas rytas, laba diena. Gal šeštadienį kažkas miega ilgai. Simis ir Vigenius vėl. Ir neklausiu, tikiuosi, ar aš nusibodau jums. Visada turit pasirinkimą, ką daryti. Šiandien tikiuosi, jūs skirsite laiką statistiškai savo šeimai, vaikam, nuvažiuoti kažkur, nuvykti. Jeigu esat Lietuvoje, bent jau Vilniuje saulė šviečia, geras oras, tad pirmin. Bet, kodėl ne, pasidėti, paskaityti knygą, pamastyti, pažiūrėti gal kokius nors mokymus, tai irgi labai prasminga. Bet šis video ne apie tai. Labas, labas, Inga. Ir šis video, aš tik ką su žurnalistė kalbėjau, šis naujas straipsnis, ir mes diskutavom apie, kad pasikeitė kažkas mūsų pasaulyje, ir be abejo, kas mane pažįsta, žinot, kad aš nesu nei negatyvistas, kad viskas kaip blogai, o dieve, kaip blogai, ir nesu tas pozityvistas, kad o, visi šviečia, kaip gerai, meilė mane super, taip toliau. Taigi nesimaivau, aš esu ir toks, tai ir aš matau, visada stengiuosi žiūrėti dvi pusės, jeigu matau tik vieną, tai sakau, kažkas ne taip, tai nereiškia, kad aš kabinėjusi, bet tai reiškia, kad aš noriu giliai suvokti visų dalykų esmę. Ir mes kalbėjome apie verslumo skatinimo programas, apie verslumo tokius fondus, europinius fondus, kurie duoda pinigus verslui, apie verslo planų rašymą. Ir aš pasakiau, kad tai yra totaliai nesikeikiant blogas dalykas. Ir jeigu ką bus YouTube įrašas, nepergyvinkit kažkam, jeigu pastrygo, tai galbūt internetas, pas mane liktai viskas ok, ir bus YouTube įrašas. Mes visą laiką dubliuojam. Dėl viso pikto. Nepasiteikim. Nežinau, man tai nepastrygia, pas mane tai viskas būtų. Parašykite, ar matot? Nes tokia tema pamąstymui savaitgaliu kaip tik. Gerai. Parašė man, kad viskas ok. Pato, aha, man irgi buvo iš kažkas. Iš tikrųjų, technologijos labai fainos. Aš visada Vilma ačiū, Daiva ačiū, Eglė ačiū. Ačiū, tiesiu. Ir kalbėjome apie tos, Gediminą ačiū. Ir mes tokį dalyką pradėjom daryti, kuris netitinka nekaip tų tikslų, kuriuos mes norim pasiekti. Aš dabar nenoriu kartuoti, apie ką aš straipsnį kalbėjau, jis išeis, aš pasidalinsiu Facebook'o paskyroje, irgi taip pat pamatysite, taupant jūsų laiką, bet mes pasiklydom. Mes pasiklydom ir pradėjom daryti ne tai, ką mes turime daryti, turime tai, kas gerina mūsų gyvenimą ir kitų gyvenimą žmonių, o pradėjom, kad atitikti normas, atitikti kažką. Ar tu mokinėsi aukštesnioje mokykloje, o tu universitetą baigėjai, o tu... Oi, mes pradėjom norėti ne to, nesuvokdami, kas mums iš to, kokia nauda man, mano šeimai, mano aplinkai, mano šaliai. Pavyzdžiui, konkrečius pavyzdžius duodu. Mes susitelkėm, kaip parašyti gerą verslo planą. Ir gauti pinigėlių. Bet mes negalvom apie tai, ar mes norim gero verslo, mes sakom gerą verslo planą. Mes mokinamės ir norim gauti dešimtukus, arba ten aukso medalį, ar raudoną diplomą, kai anksčiau buvo. Bet mes nesuprantam, kad mes turėtume norėti gauti žinių, kurios panaudosime. Bet mes nesuprantam, ar panaudosime tą žinias ateityje. Mes sakome, mums reikia diplomo. Verslo plano. Toliau. Yra net kursai, kas tas daro, čia jūsų atsakomybė, ką jūs tai daro, dėl ko, bet, pavyzdžiui, taisyklingai parašyti CV savo. Tai yra CV, rezumai, kad priimtų darbą. Tai yra neparašyti tiesą, ką reikia mokintis, parašyti taisyklingai. Jūs man pasakyti, draugai, jeigu man yra tiek metų, aš turiu tokią patirtį, mano vidinė motyvacija tokia, vertybės tokios, aš noriu dirbti šito įmonėje dėl to ir dėl to, ką man parašyti. Tiesa. Ir mes va taip, žinokit, pradėjom daryti tokius, kaip atrodyti gerai, o ne patogiai jaustis. Kaip kalbėti taip, kad patikti kitam, bet nesakyti tiesą. Kaip vat būt fainu, bet nebūt savimi.
Kaip parašyti verslo planą, gerą, kad gauti pinigų, betgi ne pinigai tikslas. Tikslas gi verslo sukurti kažką naudingo žmonėms. Pastatyti namą, kad ten šeima gyventų ir jausiasi nuostabiai. Todėl pasiklydom. Ir dabar vėl pasakys galbūt kažkas, kad labas Jėva. Kažkas pasakys, kad nu tai va, tai reikia kalbėti, diskutuoti, tai va, čia yra tas pinklės. Tas yra pinklės, pažiūrėkite, ką pasakysiu, ką daryti. Kur mano dėmesys, ten mano energija, tai reiškia, aš tą maitinu. Ir jeigu aš maitinu kažką, ką nekenčiu, tas auga. Logiškai. Nu, paprasčiausia, logiškai. Laikas skiriu, dėmesį skiriu, galvoju apie tai, didinu tai. Kalbėti apie problemas reikia, sako mums politikai, kad jas pamatyti ir išspręsti. Išspręsti į ką? Prantat, pasaulis dvilypis. Čia ir ezoterika reikia pajungti ir dvasingumą, yra visa tas nematoma, ta turi dalyką, bet aš kalbėsiu paprastai. Jis turi dvi pusės. Tu gali būti nedavalgęs alkanas lyg, tu gali persivalgyti. Ką tai reiškia? Surasti auksinį vidurkį, bet yra dvi pusės. Dabar, jeigu mes kavosime, tarkim, su alkoholizmu, ką mes darom? Mes atiminėjam galimybę išgerti, kalt, nusipirkti. O ką mes duodam mainais? Nieko. Dabar, kas turi vaikučių savo? Pažiūrėkit, kokia kova vyksta, jeigu jūs norit kažką iš jo atimti. Bet jeigu jūs siūlot jiems alternatyvą, tai yra, vaikeli, cukrus blogai. Noriu cukrus, bet yra marmeladas, šokoladas, ne? Medus. O, nori medaus, nori čokolado. Spanat, po biškutį, tai yra meilė žmogui. Tai yra suvokimas, kad jis negali suprasti. Jeigu jis galėtų atsisakyti gerti alkoholį, jis tai tą padarytų. Jeigu jis negali, reikia jam padėti. Nu, čia kažkas abstrakčiai kalbės, nu, šnekau taip, kad reikia žinių, reikia šviesti. Nu, kaip šviesti? Reikia duoti alternatyvą. Tai yra, į ką man keista? Šnapso gėrimą, į ką? Nėra į ką. Gerai, kai žmogus jūs stipriai pigauna, pavyzdžiui, kaip jūs dabar, va, čia klausot mane, 70 žmonių, o negulit girti po vakarą. Nėra blogai, jeigu jaunimas, viskas, reikia tai praeit, reikia atbalivuoti savo, viskas čia gerai. Nėra problemų, reikia tai praeit, bet žinot, kai tu jūsitės iki 50, tada liūdna. Kai tu ten jaunas, tu nori visko, tai čia viskas gerai. Tai yra, tai tam ir yra skirtas laikas tam tikriam dalykam. Todėl, draugai, rekomendacija. Ieškokite alternatyvos. Nekovokite su vėjo malūnais. Ieškokite, į ką galima tai pakeisti. Bedarbystę į darbų, jo pasirinkimą. Suprantat? Pritarėte, jeigu man, paspauskit like ir pasidalinkit. Jeigu tai alkoholis, tada padarykite, pastatykite daug sporto aikštelių, duokite nemokamus abonemento klubus kažkokius, tai taip toliau. Suprantat? Palmyra, aš įvairus. Aš įvairus, bet dažniausiai pas mane tokia energetika. Ačiū, kad aš pozityvus. Dažniausiai pozityvus, bet tokia mano energetika. Taigi, todėl laiku matau duodat labai gerai. Ačiū jums. Ačiū, nes tai pamatys kiti. Ir jeigu jūs tikite, kad tai, ką mes dabar diskutuojam, aš laikau, kad aš ne vienas kalbu, aš su jumis, jūs mane palaikot, jūs sako taip. Prandat, kad visi taip mąstytų, tai mes ir mąstysime, Daiva. Mes jau mąstum, mes mūsų čia yra jau. Yra ten 70 tūkstančių puslapyje mano. Jeigu žiūrite mane, stebėt, jau tiek yra daug žmonių. Reiškia, tai yra smagu. Tai yra gerai, mes einam tą kitą keliu. Todėl dalinkitės tom. Kalbėkite apie tai, diskutuokite. Nereikia su manim sutikti. Nereikia ten, taip pat nereikia su manim ginčytis. Čia gynėjai tame esmė, aš nenoriu būti teisus. Aš neieškau kažkas tiesos ir ten noriu būti teisus. Ne, visiškai ne. Todėl dar kartelį pabaigą, nes kad šeštadienis, nu, nesakau, kad dar nepasirodys eteryje, nes labai daug sakiau, kaip norite atiduoti žinių daug. Tiesiog pakeiskit sampratą. Pradėkit daryti ne tai, kas privaloma, priklausoma, tai, o kas norite, bet norite ne iš egoistinės pozicijos, aš tokios, kad būtų nauda visiems. Ačiū, kiek daug laikų, super. Taigi, todėl reikia siūlyti alternatyvą, reikia nustoti bandyti, nu, nežinau, išgauti tą naudą tik tai savo, nes kai tu verslo planą rašai, gaudin pinigų, tai tu ten galvoj, ai, va, tik parašyt, mes pasimetam tą tikslą, pametam iš kelio. Ir išeinam iš savo kelio, kur iš tikrųjų ėjome. Prisiminkit į vaikystę, jaunystę. Todėl dar vieną tokį pamąstymą gilą duosiu. Atsakymo į jo sprendimo, jo, aišku, daug yra juokingų, bet ačiū Lina, ačiū, nežinau, atvardo. Taigi, ačiū visiems. Užduosiu klausimą. Jūs žinote, kad
Nu, beveik visos valstybės yra skolingos. Beveik visos. Nu, 99 procentai valstybių yra skoloje. Dabar duodu klausimą jums. Kam jos skolingas? Visos valstybės skolingos. Aš visos sakau. Statistiškai. Galit nueiti surasti Google, pasižiūrėti, kuri kokia valstybė skolinga, kiek milijardų, trilijonų. Dabar klausimas. Kam, Palmyra, kam jos skolingas? Kažkas ne taip su pasauliu vyksta, kažkas ne taip. Aišku, kažkas sako, tai, nu, čia nėrius jau matau, supratau, gerai žino, centrinių bankų gerai, okei, okay. Nu, ne ūsą nėrė, ūsą tai ten kitaip, nu, nežinau, gal kada pravesiu sesiją, tai su sąmokslo teorija, žinau visus, apie visus, visas pavardės, visas, kur kam priklauso, apie tris pasaulio valdymo centrus, apie prediktorius globalius, žinau visus tų dalykus giliai, bet čia ne esmė. Taip, ne tik ūsą stovi, nėriau. Vatikanas, Londono City ir Vašingtonas. Tai yra trys valdymo centrai. Tam, kaip pasiskirsi. Dabar viskas keliasi. Tai va, romanai, nu, savo gyventojams skolingi. Nu jo, ne, nu, iš tikrųjų vyriausybės skolingos taip. Jos skolingos, sakykime, bankams, bet tada logiškai, jeigu yra valstybės, yra savarankiškos, nepriklausomos, jos yra valdymo organo, turi savo valiutą, kai kurios dar išliko. Žinote, jokį prarasti valstybingumą, tai yra atsisakyti kalbos ir valiutos savo. Tai todėl pats principas toksai, kad o kam skolingi? Ir kai vienas žmogus pasakė, aišku, nelabai toliaregiškai, jisai sako, tai jeigu valstybės visos skolinga viena kitai, nes taip mums sako, kabina makaronus, kad nu, vat, mes skolingi ten Europos Sąjungoje dabar patogu labai, ten kažkas dar, Graikija bankrutavo, Italija dar negali atsigauti, Ispanija, Portugalija negali dar atsigauti. Nu ne. Nes jeigu mes skolingi būtume viens kitam, tai mes atleistume visas skolas, sakydami, pradedam nuo nulio, spausdinam tuos pinigus nuo nulio. Tiesiog pamąstymui. Ok? Taigi, todėl ačiū už komentarus, spauskit laiką dalintis. Šeštadienį, sakau, nenoriu jūs apkrauti. Yra daug, daug visokių plačių temų, labai daug plačių temų. Nebūtų skolų, nebūtų pinigų, ten yra susiformavo mūsų civilizacija tokiu būdu. Mes negalime dabar jas sugriauti, nes nėra vėl alternatyvos. Nėrio arba dar kažkas, tai yra vėl nėra. Prantu, nėra. Jeigu mes sukursime, yra. Individualią jums alternatyvą aš galiu sukurti. Aš žinau, kaip būti jums laisvais. Laisvais pradžiai, aišku, nu, protiškai, tai yra daleisti, kad taip gali būti, priimti visą informaciją, toliau suprasti savo prigimtį. Toliau, sugebėti save realizuoti, toliau, finansinė, tik po to. Žiūrėkit, finansinė laisvė eina šeštom pakopoj, laiptuke. Pas mus pradeda, nepraėję dvasinės laisvės, ne, materialinių, visų tų dalykų nepraėję, jau mokinasi ten finansiškai kažkokios laisvės būti. Yra labai daug pakopų. Tai yra, nu kaip yra, labai daug. Nu, yra, jis yra ką praeiti. Todėl aš ką mokinu žmonės, tai yra būtent tos laisvės. Ir vidinės, ir psichologinės, ir emocinės, ir finansinės, ir realizacijos laisvės taip pat, kad jūs galėtumėt realizuoti savo potencialą. Tai tam yra žmonės, yra aplinka, yra instrumentai, viskas tai yra. Viskas jūsų tai laukia, patikėkit, laukia labai stipriai ir galingai. Pasaulis dabar tai suteikia galimybės vis didesnės tai pasiekti, nes jau tai, kas vyksta, jau net neliūdna, gal net jau juokinga, kaip mano vienas draugas senas sakydavo. Ant tiek blogai, kad net linksma. Tai va. Gerai. Ačiū jums už pozityvą, ačiū už ačiū. Ilsėkitės, mąstykite, skaitykite, mokinkitės. Nepamirškite to daryti. Gero savaitgalio. Su jumis buvo Evgenijus ir iki.